prieiname prie projekto, kurį labai ilgai laukiame, kol rasime laiko tai padaryti. Trumpai, nuo ko viskas prasidėjo. O viskas prasidėjo vėlyvą Liepos mėnesį. Buvo pakankamai graži diena, gavome tiesiog žinutę su pasiūlymu. Ir tikrai tikėjomės, kad pavyks viską suremontuot dar 2017 metais. Parodė laikas, viskas užsitempė gerokai ilgiau. Na ką, šiandien yra lapkričio 8, važiavo motociklas, važiuojam pasiimti. Motociklas jau antralą dar, toj važiuoja mašina viena ir nukrausim motociklą, vešim namo. Apžiūrėjus motociklą teko šiek tiek nusivilt, kadangi darbo yra kur kas daugiau negu kad atrodė apžiūrėjus nuotraukas. Na, bet nieko baisaus, viskas dažniausiai yra suremontuojama ir sprendžiama. Taigi iš šiam kartu ko gero tiek, kitą kartą papasakosim apie, tai pavadinkim, projektą plačiau. Taigi ačiū visiems žiūrėjusiems, visi važiuokim saugiai. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова